Got a dopamine rush, got a major league crush when you're next to me. Got my heart upon my sleeve, can I hide the way I feel when you're next to me, girl? Visai greitai pasisukau. Aišku, truputį su menkais nelygumais. Sakyčiau, bendras rezultatas neblogas. Štai. Yra truputį tokių kreivumų, bet iš kitos pusės jau žinau tiksliai pozicijas ir jau truputį praktikos turėjau, tai grubiai sutaupiau kokias 2 geras valandas klijavimo, kur kas greičiau viską pasidariau. Nes kai pirmą kartą klijavau, tai wow, tai labai ilgai užtruko. Nu va, gražiai, gal net visai ne taip ir prastai tos mėlynos atrodo, ką jūs manot. Mes jau prieš kelionę galvojom, nežinojom su Arūnu, koks bus automobilis spalvos, tai prie kiekvieno logotipo pridėjom 5 mm baltą apvadą, dėl viso pikto, jeigu būtų automobilis ne baltos spalvos ar ne juodos, žodžiu, tai... Suveikė, pasitvirtino. Tai didelis ačiū Arūnui. Ačiū Arūnui, kad greitai atspausdinai ir viską paruošiai. Ir dar vienas labai didelis ačiū Raw Powderiam, kurie suderino labai greitą atsiuntimą į Čilę. Tai iš Kauno į Santiago per 4 dienas atsiuntė lipdukus. Mašina paruošta, vėl lieka susikrauti daiktus, truputį pavalgyti ir važiuoti link ugnikalnių. Nu ką, viskas. Už 10 dienų. Ačiū už... Yeah. Thanks for your generosity. Nieko. Yeah, don't forget. Už ką palyti. In Spanish you say for nothing. For nothing. So I said nieko. Nieko. It's perfect. Yeah. Of course, you're welcome. Hope you could rest. Yeah, perfect. Something these days and yeah. I'll climb like an animal. Like new. Good. Fresh, no smell. After 10 days I will be all again smelling. Smelly again. They're gonna tell you, but oof. You should open the balcony. But now it's cold, so we can't. You will smell yourself in 10 days. Yeah, maybe it's not so smelly because it's colder right now. Yeah, no, it's okay. Not so no, hot. No smell. You have your car, the entrance, and crabs. Right. It's true, we can do it this way. The habit. No. Ciao. Jo, susitiksim tada. Maždaug štai. Besos su Lietuva. Po 10 dienų, aš manau. 10 dienų tau tik tai, ta prasme, 6 ugnikalniai, 10 dienų aš taip įsivaizduoju, ir tada dar būsiu šalia pingvinų. Čiloje. For penguins? Penguins, yeah. Ir tada atgal. Ir tada jau... La Serena. Isla Mujeres, I think. No, I'm not going to La Serena. If you're going down south? Yeah. Chiloé is close to... But Chiloé is also just pretty. Yeah, it's so very pretty. In front of Puerto Montt, you take a ferry. Mm-hmm. And maybe 2 hours,
driving to the ferry terminal crossing. Yeah. And then maybe an hour to the penguin reservation. Because my last volcano is Jaima. Who's the closest? And Jaima is, yeah. You drive, you can drive many hours, I've seen. Yeah. So it's quite fast. But check, they're there. I know penguins stay in that area for March, but not sure if they are there in April. Mm. People will know. Somebody, everybody knows. Yes, the locals. Yeah. Thanks. All right. Well, have a good. Well, take this. Ciao. Thanks a lot. Ciao. Mašina atsiranda, nuotykių prasideda. Savo važiuoju ramiai. Nu, tikrai ramiai, ta prasme, važiuoju. Žvirkeliukų, geras žvirkelis, lygus. Jaučiu, kad kažkaip per kietai važiuoju. Pasižiūrėjau padangas. Nuleido. Galinė. Dešinė. Įdomiai, lėma pusė 11, tams kaip žiknoj, aš turi pėrų dabar galvoju, tupų, tie, kur įsipurškė vidų, jo, tuos turiu, dabar nežinau, dar padanga karšta, šilta, reikia kažką daryti, atsarginės tai neplanuoju dėti, kol kas, nežinau ar verta, tarpsime geriau gal pabandyti tą, susileisti, susipurkšti visą flakonėlį. O! Jau, prasideda. Grožis. Pradžiai gauga priekinė, bet va. Labai gražiai. Susileido. Ką aš žinau, kur čia aš galėjau prakirsti? Nu, žiūrėkelis geras, akmenų beveik nėra. Nu, buvo keletą kabino, bet, ta prasme, nieko rimto akmenukai. Turbūt kažkur užtaikiau tiek ir užteko. Radau, kur prakirsta. Čia naisva. Dabar nenoriu plėšt, privariau klyjų, bet šiaip taip, čia nais atsilupo stipriai. Nu, turbūt nemaž... ne šiaip kažkokia skilutė. Tai nežinau, čia padės tie klyjai. Ką reik traukti? Kompresoriuką. Pumpuosim. Jau aputas pradeda eit. Nu jo, čia gan stipriai. Turbūt, kad teks traukti ratą. Visio, brolyčiai. Vėl kviesim autokarą. Europkarą. Nu ką, bandžiau pūsti. Pučia ir... viskas per čia išeina, ta prasme, nu čia dabar biškį spaudžiu tą gumą ir... ne, nu čia stipriai prasikirtė, čia jau nelabai kažką padarysi tokio. Tada pasižiūrėjau bagažinę, nu yra ta atsarginė padanga, išsitraukiau, bet donkrato nėra.
nežinau, Donkratas gal ir niekad neina į komplektaciją, Europcaras irgi nepridėjęs. Ir aš mašinos dabar negaliu pasikelti. Negaliu pasikelti nusimt ratų. Nes įrankiai yra. Įrankius turiu aš. Raktas yra. Bet... Kas iš to rakto man? Tai batai. Batai. Nu ką. Esu 25 km iki savo destinacijos. Iki savo finišo. Panašu, kad tiek čia praleis naktelę. Žinot, kas dar čia nais geriausia? Čia no service. No service. Nėra ryšio visiškai. Tai ką? Nu, čia nieko nereikia parintis. Yra situacija kaip yra. Reikia dabar sprendimo būdų. Gerai, kad turim Garminą. Ką? Tai aš manau dabar reikia taip daryti. Pasijungt Garminą. Iš karto jungiu Garminą. Per Bluetooth'ą pasijungiu, rašau Renaldui SOS žinutę. Ir kas gerai, kad kai tu išsinti, va, šotautas Garminai. Kai išsintis apskritai, kai čiatini, visą laiką prie žinutės yra tavo lokacija. Tas gerai. Tai Renaldas matys, kur esu. Pasakysiu, kad sukontaktuotų su Indre. Ir tada Filipas... turi kontaktus Europcaro ir Renaldas persis Indrei ir Filipei mano dabartinę lokaciją. Pasakysiu, kad lauksiu ir iki rytojaus, nes aš niekur negaliu važiuoti, nebent ratą sulankstyčiau, jeigu noriu kažkur važiuoti. Ir viskas, ir tada prašyt, kad Europcaras iš tiesų, tai čia galėtų atvežti padangą, tapsime naują ratą, bet čia turbūt, kad nevežto rato. Arba šiaip užtektų, kad atvežtų Donkratą, tapsime, ar pasikelčiau mašiną, pasikeiščiau ratą ir su ta atsarginė čia nai suvažinėčiau. Čia nedaug liko, paskui grįžčiau į Santiago, kad uždėtų naują ratą. Blemačkį įsilinojo, dar mano daiktai laukia. Čia turbūt toksai vienintelis sprendimas, nes daugiau nelabai kažką įsivaizduoju. Aš netoli esu, čia nais tik 200 km nuo Santiago, tai ne kosmosas yra. Gal net ne iš Santiago jie siūstų žmogų, gal kažkas jie arčiau yra iš Europcaro. Bet turbūt, kad jo, taip reikia daryti, nes daugiau čia nėra jokių šyčių. Dirbam. Išsigelbėjimas iš tokių stacijų irgi yra darbas. Nu, ką daryti? Kažkaip pagavo turbūt kažkokį akmenį ant posūkį ir... Vsio. Kaip galvoju, dar netokiais keliais pravažiavai ir viskas ok, bet va. Kai pasiėmiu baltą X-trailą, po 3 dienų griovį, pasiėmiu mėlyną X-trailą, po paros sustojęs. Nežinau, kas geriau. Gal net griovys, griovį greičiau išsisprendžiau. Čia dabar reikės laukti visą naktį. Sosos suberyšio turi mano lokaciją. Nu, kaip ir sakiau, prideda žinotis iš karto lokaciją programėlę. Turi mano lokaciją, prakirto padangą, o Donkratų neturi ir klyjai neveikia. Skambink Indrį per brūkšnelis Filipui ir tegul čia Europcaras atveža Donkratą. Užsidėsiu atsarginį ratą. Jei yra galimybė, tegul jie atveža naują ratą. Mašinos nare pridėjau, Indrės WhatsApp numerį pridėjau, skambink 14-15 valandą Lietuvos laiku. Tai čianais čiliai bus tada 7-8 valandos ryto, o jie vis tiek anksti keliasi, nes turi kolų, skambučių su darbu, tai tuo metu turėtų kaip ir Renaldui atsiliepti.
Aš įsivaizduoju. Viskas. Gerai turėt Renaldą ir gerai turėt Garminą. Aišku, iš Garmino galėčiau rašyti tiesiai ir Indrei telefoną numerį. Bet... bus per daug klausimų ir panašiai, ir vis tiek čia yra ribotas žinutės. Nenoriu visų ištaškyti, per šitą negalima skambinti dalyką. O Renaldo visą aiškiai situaciją sudėšio, tai geriau jisai jau susiskambins ir ten galės plačiau viską susakyti ir pašnekėti. Žiemužė, hebra, žiemužė, lyja, nu čia žiema biški kitaip, jeigu jau pradeda tas lietaus sezonas prasideda po truputį, tai čia jau žiema įsibėgėja. Ir tai viskas blogai, palapinį juk esu, tai jau yra pliusų, nu bet jo, ir tai va, pagalvojus neturėtum GPS'o, neturėtum Garmino, viskas, batai, tai prasme, gaučiau rytoj eiti kokie 30 km žygelis būtų atgal, kol gaučiau, pagaučiau kokius 3G, 4G gal, kad prisiskambinti, parašyti kažkam, išsikviesti pagalbos. Nes čia dabar jau tokius taip paskutinis apie 30 km jokio visiškai ryšio nėra. Būtų aklimatizacinis žygis. Nu ir rytoj čia viskas aišku, rytoj čia joksai planšono ugnikalnis nesieis, neišeis. Panašu, kad Čilė nenori, kad aš įsmeigčiau tą vėliavėlę. Jokos neleidžia, neleido, planšonį irgi va bando atitolinti, nieko, smeigsim. Ką pasidarysiu vakarienę, turiu truputį va tokių konservėlių, čia daržovės ir mėsa, tai iš tiesų vieninteliai konservai Čilėje, kur yra kažkiek va tokio miksiuko, kur mėsos galima rasti. Ir viskas. Ir kažkaip tos bėdos atsitinka man naktį. Tada prakiuro man jau visiškai sustojo variklis. Irgi 10:30 kažkas tai tokio, dabar 11:30. Tai dar laimiai, kad darbo dienos yra, tai darbo dienom įmanoma viską išsikviesti. Tai yra daug čia tokį plotelį truputį mažiau spigliuotą, nes šiaip tai labai daug už spiglių, tai rizikingai yra statytis palapinę. Paskui prabūsiu su kiauru kilimėliu, tai irgi ne bairis. Dar čia bėdų man užtenka. Kiauro rato. Jie gana turi palapinė tokia. Nu, ne kiaura, sulopiau. Bet, nu, tas powerteipas atlaikys tokį lietų. Stipraus, tai nemanau, kad atlaikytų. Jo. Nuotykiai tęsis. Atrašė Indrė man per irgi į mano GPS numerį. Tai sakė, kad nebūtinai Europcaras gali čianais atvažiuoti, bet koks kitas servisas, kuris nutipo ant ratų ir teikia tokias paslaugas kelyje gali atvažiuoti. Nu jo, šiaip, sakau, nebūtinai Europcaras. Tai sakau, turiu vis tiek limituotas žinutės. Tai tada ant ryšio ir jeigu gali, tada rytoj ryte iškvieskit kažką tenais iš to lokaciją. Tai kažkas rytoj ryte turėtų būti. Statysi žadintuvo 6. Aišku, čia be kokių 10, tai manau niekas neatvažiuos.
Nes dar tik visi pradeda darbus, 10, ne 10, kokią 8. Plius artimiausias miestas čia irgi turbūt ne taip jau ir greitai. Tai jo, be 10 čia turbūt niekas. Ką, pasišildysim troškinuką ir eisim miegot. Tai va, nepamirškit susiprenumeruot kanalo, nes patys matot, veiksmo čia netrūksta. Ačiū, kad buvot, lauksime rytojaus. Jo. Lauksim. Čiau.